Laipsnis pavardė. Dililinis atpūt. Gavurski. Lėkuojam kitą. Gerai. Tau už nugarą saugų išlėkti. Stipritai. Įmai, suras, sukausik, sunaikink. Gerai, pats šūkis tą kopą? Suras, sukausik, sunaikink! Tau iš dešinės, tau iš dešinės. Kuriam padalyti tarnaujai? Aš galiu žalduoti. Ką reikia daryti, kaip rytų sveikti? Atsipalduoti, statyti vėpavimą, išnerti maksimaliai, išrysti tą krūtę, iš kurios iššokai. Tau žmogėlė. Ką reikia daryti pirmiausia? O, negul taip kaip aš gulu. Nepanikuot, suvokti situaciją, grįžti iš ten, kur atėjau. Iš kur atėjau. Kamerą dar pasisukavo. Pavardė, kur tarnauja. Palauk. Etika kopa. Stipė to padėjo. Išpūs. Tau iš kairės saugų išlipti. Išpūs.